Kad nukulti grūdai dar ne sėkla, žino kiekvienas žemdirbys. Ar esate įsitikinę turimos sėklos ūkinę vertę? Jei dvejojate, Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba turi naują pasiūlymą. Pradėkite sėją užtikrintai, išsitirdami ūkinės sėklos gyvybingumą bei daigumą, greitai ir aiškiai. Mūsų laboratorijoje per 3 dienas galite sužinoti turimos arba perkamos ūkinės sėklos daigumą, dygimo energiją, deformuotas šaknis ar mirusias sėklas, kviečių, kvietrugių, rugių, miežių, avižų, pupų, žirnių, sojų, rapsų, garstyčių, aliejinių ridikų ir saulėgražų. Sėklos laboratorijoje nedaikinamos, jų kokybė nustatoma pagal Vokietijos įmonės Seed Alive greitąjį kokybės tyrimą. Tuomet ūkininkui elektroniniu paštu atsiunčiame sėklų kokybės ataskaitą. Tad pagal gautus rezultatus galite tiksliai nusistatyti sėklos sėjimo normą ir nuspręsti, ar sėklą parduoti, sandėliuoti ar sėti. Žinoma, paranku pasitikrinti ir kokios kokybės sėklą perkate. Į LŽUKT laboratoriją reikia pristatyti ne mažiau kaip 0,5 kg sėklų ėminio, kuris turi būti paimtas iš tipinės aruodo vietos. Labai svarbu, kad sėklos būtų nedaugiau kaip 15% drėgnumo, švarios, nebeicuotos, supiltos į popierinius arba medžiaginius maišelius. Sėklų ėminį į laboratoriją galima pristatyti patiems arba siųsti per kurjerį. Taip pat sėklų ėminį galima pristatyti į konsultavimo tarnybos biurą, tuomet konsultantai pasirūpins jo išsiuntimu į laboratoriją. Beje, rudens sezonui taikoma speciali kaina – 49 eurai plus PVM. Pristačius 5 ėminius ir daugiau, taikoma 10% nuolaida. Taigi, nedvejokite, greitai, objektyviai ir tiksliai. LŽUKT laboratorijoje įsitikinkite pasirinktų sėjai sėklų kokybę, kad atėjus laikui dėl to nesuktumėte galvos.